Susitikimas įvyko premjero iniciatyva. Premjeras išsikvietė Ukmergės merą aiškinti situacijos, kuri susidarė Ukmergėje. Nes premjero kelia didelį susirūpinimą tai, kad ukmergiškiai yra likę be karšto vandens ir šilumos, kai artėja žiema. Premjeras paragino merą ir visą miesto tarybą labai atsakingai žiūrėti į situaciją, kurią sukūrė neatsakingi ir vienašališki savivaldybės veiksmai. Ir dėl kurių ukmergiškiai liko be šilumos. Premjeras paprašė pateikti planą, kaip per labai trumpą laiką bus pasiruošta gražinti ukmergiškiams karšto vandens ir šilumos tiekimą. Premjeras pasakė, kad savivaldybė turi galvoti apie teisinės pasekmes, kurias gali sukelti, sakysim, investuotojų laimėtos bylos teismuose, dėl kurių reikėtų mokėti didelės milijonines pinigines kompensacijas. Ir bet kuriuo atveju premjeras nekartą pabrėžė, kad savivaldybės veiksmai buvo nelabai apgalvoti, nelabai atsakingi ir sukūrė tokią apgailėtiną situaciją, kurią galimas daiktas turės svarstyti ekstremalių situacijų komisija. Premjeras nėra teismas ar teisėjas, kad aiškintųsi, kaip tenais buvo prieš pusę metų, prieš metus ir panašiai. Premjeras situaciją mato labai paprastai. Dabar ukmergiškiai neturi, didelis skaičius ukmergiškių neturi karšto vandens ir šilumos, ir prie to privedė savivaldybės iniciatyva nutraukta sutartis su miesto energija. Savivaldybės veiksmai sukėlė šitą situaciją, savivaldybė dabar turi ją ir išspręsti. Dabar svarbiausias klausimas yra ne kainos klausimas, o šilumos ir karšto vandens tiekimo klausimas. Savivaldybė, aišku, turės spręsti ir kainų klausimas, bet pirmiausia, reikia išeiti iš tos visiškai tragiškos situacijos, kad žmonės neturi karšto vandens ir šilumos. Esate kaltinami, kad ginate monopolininkų interesus ir neišduodate šilumos tiekimo licenciją savivaldybės įmonei Ukmergės šiluma. Savivaldybės įmonei licencija galėtų būti išduota, kaip ir bet kuriam kitam ūkio subjektui, kai įmonė, ūkio subjektas norintis gauti licenciją, pateikia nustatytos formos ir visus reikalaujamus dokumentus. Kur mes turime nesusikalbėjimą ar galbūt uždelsimą dokumentų prasme, tai savivaldybės įmonė negali pateikti dokumento, kuris įrodytų, kad jie teisėtai ir valdo šilumos ūkio turtą. Ir šioj vietoj visiems tiem, kurie sako, kad mes ginam kažkieno interesus, tai iš tikrųjų reikia pasakyti, kad mes ginam tų pačių Ukmergės vartotojų interesus, kurio būdu tuo, kad nedarydami neteisėtų veiksmų ir neišduodami licencijos tam, kuris nepateikia visų dokumentų, mes užtikrinam, kad Ukmergės vartotojai nebus priversti susimokėti už tuos neteisėtus veiksmus, jeigu teisme būtų įrodyta, kad vis tik sutartis renovacijos buvo nutraukta nepagristai arba netais pagrindais ir panašiai. Kitaip tariant, nutartimi, turtas yra perduotas valdyti savivaldybei, ne savivaldybės įmonei, kuriai nors, ir tas turtas yra perduotas valdyti iki ieškinio teismui padavimo dienos. Ir štai aš turiu tą teismo nutartį, kur taip ir parašyta iki ieškinio teismui padavimo dienos. Todėl mes jokiais būdais negalim manyti, kad šita nutartis yra laikė neapribuota, jinai yra apribuota iki ieškinio teismui padavimo dienos, kada bus pašalinti trūkumai, ir tada teismas spręs, ar tas laikinas priemonės pratesti, ar galbūt jas pakeisti kitomis laikinosiamis priemonėmis, o galbūt laikinųjų priemonių atsisakyti. Ir kaip tik pora teismų turėtų paskelbti savo nutartis rytoj, tai yra apeliacinis ir vyriausios administracinis. Šito klausimu. Kaip gyventojams elgtis su gaunamom savivaldybės įmonės sąskaitom už karštą vandenį? Teigiama, kad savivaldybės įmonė neturi
sąskaitas ir tos sąskaitas yra neteisėtos. Paprastai, kaip vartotojas, galiu pasakyti, kad moku tiems, su kuriais turiu sutartis. Tai tie gyventojai, kurie neturi sutarčių su konkrečiu ūkio subjektu, tai jie neturi ir sutartinių įsipareigojimų. O kaip jūs vertinate dabartinę padėtį Ukmergės šilumos ūkyje kaip komisija? Padėtis yra tragiška. Ir tas vertinimas, jisai nuo pat pradžių buvo vienareikšmiškas, kad savivaldybė nepasirengė sutarties nutraukimui. Ir yra visiškai nepasiruošusi spręsti tas problemas, kurios iškilo. Ir tai, ką mes matom dabar, mes turim maždaug, nu, ne mes komisija, bet reiškia mes kaip vat, visa ta bendruomenė, kuri yra suinteresuota Ukmergės klausimų ir sprendimu, maždaug 20 teisminių bylų. Kai yra skundžiamas kiekvienas veiksmas tiek iš vienos pusės, tiek iš kitos pusės. Žinoma, galima tas bylinėjimosi bylas tęsti ir dauginti ir dauginti, bet spalio mėnuo ateina. Ir šiuo atveju akivaizdu, kad kažkas turės imtis kažkokių priemonių, nežinau kokių, kad ta šiluma vartotojam būtų teikiama. Iki šiol šiluma yra neteikiama, iki šiol yra daroma nelicenzijuojama veikla. Tai todėl ta mūsų pozicija yra tokia, na, jeigu savivaldybė nori, tai galim kažkiek tai toleruoti tą dalyką, bet miesto energija yra licenzijuota šilumos teikėjas šiai dienai ir visi teiginiai apie tai, kad savivaldybė yra perėmusi turtą, tai yra, nu, laikinos priemonės. Aš asmeniškai nebejoju, kad šildymo sezonas bus pradėtas laiku. Vienaip arba kitaip. Jisai bus pradėtas laiku. O jūs kažkada buvot įsiminę, kad gali tekti net keisti įstatymus dėl Ukmergės įvykių, būtent dėl garantinio šilumos tiekėjimo? Įstatymų spraga yra visuose sektoriuose šituo būtent požiūriu, kad jeigu atsitinka kažkokia tai netipinė situacija, tai vis tik reikėtų turėti instrumentus, kad vienas arba kitas viešo administravimo subjektas galėtų įsikišti ir išspręsti tuos klausimus. Tai mes pateikėm įstatymo pakeitimo projektą. Tas projektas jau perėjo dvi viešųjų konsultacijų stadijas. Ir dabar vyksta, na, kaip, jeigu taip galima pasakyti, paskutinė ta stadija iki įėjimo į vyriausybę, iki įėjimo į, ten yra trys paprastai etapai, reiškia pasitarimas, posėdis, iki kol nusiunčia Seimui. Tai kaip ir mes prognozavom, taip ir yra, kad nuo spalio mėnesį atsidursim vyriausybėje.